Tikrų paslaugų. Vienas vardas. Kabelinė televizija Rigveda. Jurbarke, Kėdainiuose, Biržuose ir Vilniuje. Nuo šiol telekomunikacijų bendrovė Baltikum. Baltikum. Tikros paslaugos. Ne pažadai. Ketvirtadienio rugpjūčio 29 dienos laidoje Švietimo ir mokslo ministerija Kėdainių rajono savivaldybei šiemet skyrė ne du geltonuosius autobusus. Holokausto aukų kapavietėje vyko žydų sunaikinimo 72-ųjų metinių paminėjimas. Tarptautinėme vaikų futbolo turnyre Kėdainių karjerai Cup nugalėtojais tapo Nevėžio auklėtiniai. Švietimo ir mokslo ministerija Kėdainių rajono savivaldybei šiemet skyrė ne du geltonuosius 19 sėdimų vietų į Veko Daily autobusus, kurie riedės į Aušros sveikatinimo ir sporto mokyklą bei akademijos gimnaziją. Mokyklų vadovai tikino, kad po mokyklų tinklo reorganizacijos padaugėjo vaikų, kuriems reikalingas pavežėjimas. Akademijos gimnazija jau prieš 7 metų važiavom taip pat į Vilnių, gražiai, į tada ne į Daukanto aikštę važiavom, bet prie Seimo rūmų ir tada mums tuometinis prezidentas Algirdas Brazauskas mums irgi įteikė ir spaudė ranką. Labai buvo, irgi džiugu, kai gavom pirmą autobusą. Bet aišku, tas autobusas irgi buvo 19 vietų. Tuomet mes pavežinėjom maždaug galbūt vaikų apie 150, sakykim. Tuo metu. Tai buvo vis tiek, šis tas buvo. O dabar mūsų vaikų reikia pavežti per 300. 300 ten ar 12 vaikų važiuoja į mokyklą. Ir dabar vat gavom antrą autobusą. Aišku, dabar tas autobusas, tai čia bus nukreiptas daugiausiai į Gudžiūnų pusę. Nes Gudžiniškė, kaip žinia, pagrindinė mokykla užsidaro, lieka tik pradinio ugdymo skyrius Gudžiūnuose. Ir vat būtent šitie visi vaikai turės kažkaip pasiekti mūsų gimnaziją. Situacija yra tokia, kad Keleriškėse dėl mažų vaikų skaičiaus susidarė skyrius, dėl to ir ministerija skyrė šitas geltono busėlį vaikų pavėžėjimu. Kadangi Keleriškių skyrių ėjo vaikai ir iš Lipliūnų, ir iš aplinkinių kaimų, tai tų net ir vyresnių vaikų šiai dienai susidaro virš 40, tai praktiškai tas autobusėlis, jisai netgi kelis reisus turės daryti tam, kad atvežti vaikus. Mokykla turėjo jau seną autobusą, nusipirkusi iš savų lėšų, bet tai mums šitas naujas, modernus, saugus autobusėlis iš tikrųjų yra labai didelė dovana. Kėdainių rajono savivaldybės vicemerė Nijolė Naujokienė džiaugiasi, kad mūsų rajono keliais rieda jau 18 geltonųjų autobusų. Tačiau moksleivių, kuriuos reikia pavėžėti, yra net 2,5 tūkstančio. Mes labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais mūsų mokyklos pasipildo naujais autobusiukais, mokykliniais autobusiukais ir todėl mokinių pavėžėjimo sąlygos yra vis gerėjančios. Vienus, žinoma, mokyklinius autobusus jau nuo 2000 metų reikia ir nurašyti, kadangi iš ties susidėvi, nes keliai yra ne patys geriausi, kuriais tenka važinėti, vaikai surenkami iš atokiausių kampelių. Tačiau šiaip jau nuo 2000 metų mes esame gavę 18 mokyklinių autobusų, tai yra tikrai didelis skaičius, jais labai džiaugiamės ir va štai šiais metais gavome du naujus mokyklinius autobusus. Ir turbūt pirmą kartą per va šitą visą laikotarpį, kai tvarkome pavėžėjimo mokinių klausimus, autobusas skiriamas mokyklinis miesto mokyklai. Tuo tikrai labai džiaugiamės ir tai rodo, kad yra prie tos mokyklos prijungtos kaimo mokyklos arba kaimiškosios teritorijos, kur ir bus vežami vaikai, tai šiuo atveju Šventoniškės, Keleriškės ir kitos mažesnės gyvenvietės. Na ir kitas autobusiukas teko akademijai. Žinome, koks yra tinklas didžiulis skyrių priklausančių akademijos gimnazijai, nuo Gudžiūnų, sakykime, čia Šlapaberžės, visas šitas kraštas, todėl tikrai jie ir turi transporto priemonės ir jų reikia dar. Aš manau, kad tik tai ugdymo kokybei, tai turės teigiamus dalykus, vaikų sveikatai, atvežimo laikų nereikės ankstinti, tai yra tikrai teisingi žingsniai. Pervičienė Jefa, namų šeimininkė,
60 metų nužudyta kartu su savo vaikais. Berbičius Abraomas, 20 metų nužudytas kartu su mama, broliu ir seserimi. Berbičaitė Hasida, siuvėja, 18 metų nužudyta kartu su mama ir broliais. Taip jaunuolių lūpomis buvo liudijimas Daukšių kaime esančioje holokausto aukų kapavietėje suguldytų žydų šeimų atminimas. Nes 1941 metų rugpjūčio 28-ąją čia buvo sušaudyti 2076 lietuvių bendrapiliečiai, kurie dirbo prekybininkais, amatininkais, gydytojais ir kitų profesijų atstovais, bendravo su lietuviais, tačiau nacistinis režimas žiauriai susidorojo ne tik su suaugusiaisiais, bet ir su vaikais ir net kūdikiais. Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimantas Žirgulis minėjo, kad išsigelbėti pasmerktiesiems nebuvo jokių galimybių, nes represijos buvo vykdomos pačiomis pirmosiomis okupacijos dienomis. 1941 metų rugpjūčio 28 dieną buvo sušaudyti 2076 žmonės, tai yra Lietuvos piliečiai, žydai, iš Kėdainių, Šėtos ir Žeimių. Tai buvo 710 vyrų, 767 moterys ir 599 vaikai. Čia šiame memoriale, tai savotiškoje atminties sienoje, yra išpjaustyta maždaug 1000 pavardžių. Tai yra maždaug tiek yra žinoma, mažiau negu pusė praktiškai žinoma iš tų 2076. Praktiškai visus juos sušaudė apie 40 vietinių baltaraiščių. Tai va, tai truko visą dieną, rugpjūčio 28, buvo vežami žmonės, kurie negalėjo paeiti iš tuometinio buvusio dvaro žirgyno pastatų, vežami tie, kurie negalėjo seni žmonės, ligoti žmonės ir maži vaikai buvo vežami sunkvežimiais, o tie, kurie galėjo paeiti, buvo varomi kolonomis. Na, jie, aišku, nieko nesipriešino, tiesiog priimė tai kaip lemties, kaip Dievo ženklą. Tiesa, reikia pasakyti, kad būtent Kėdainiuose įvyko vienas iš nedaugelio pasipriešinimo atvejų, kada ilgametis Kėdainių gaisrininkų komandos vadovas ir Kėdainių miesto tarybos narys Codikas Šlapaberskis bandė priešintis, įsitempė į duobę kartu su savim vokiečių karo komendantą Belmerį, kuris čia buvo, kuriam puolė į pagalbą lietuvis baltaraištis partizanas vadinamas Jankūnas, tai žodžiu Šlapaberskis tą Jankūną sužydė smarkiai ir jis po to po dienos mirė, tačiau žodžiu kiti baltaraiščiai Šlapaberskį nužudė. Tai žodžiu, tai buvo vienas iš nedaugelio, iš labai retų žydų pasipriešinimo atveju, kada prieš žūtį jie dar spėjo pasipriešinti žudikams. Mūsų daugiakultūrio centro ekspozicija yra bent 7 šeimų pavardės gavusios pasaulio tautų teisuolio vardus, o gelbėjusių buvo dar daugiau, tas pas tėvas Stanislavas, kuris negavo pasaulio tautų teisuolio vardo, tačiau turi Lietuvos Respublikos apdovanojimą žūstančių gelbėjimo kryžių. Lygiai taip pat Aušros gatvėje gyvenęs Antanavičius, kuris išgelbėjo žydų šeimą ir dabar vyksta procesas jo pripažinimu pasaulio tautų teisuolio. Aišku, daugelis žmonių buvo, aišku, jiems užjautė juos, gal dalis buvo abejingi, tačiau realiai kažkuo padėti negalėtų, dėl kad vis dėlto reikia pripažinti, kad nacių politika buvo labai griežta ir žiauri. Ir jeigu būdavo sužinoma, kad kažkas slepia žydus, tai sušaudydavo visą šeimą kartu su tais žydais surastais. Tai iš tikrųjų rizikuoti mažai kas galėjo. Ir ypač va, štai mažesnių miestelių, provincijos miestų ir miestelių žydai buvo sunaikinti per pirmuosius kelis karo mėnesius, praktiškai per Liepą, Rugpjūtį, Rugsėjį. Ir gelbėti žydus tuo metu praktiškai nebuvo jokių šansų. Tai po to tie virš 800 pasaulio tautų teisuolių, kurie yra Lietuvoje, tai yra absoliuti dauguma tų žmonių, kurie gelbėjo didžiųjų miestų getų žydus. Tai yra Vilniaus, Kauno, Šiaulių, ypač Vilniaus, Kauno, kurie veikė iki 43 metų. Kėdainių pagrindinėme stadione ne 2 dienas vyko futbolo klubo Nevėžis organizuotas tarptautinis 10-mečių vaikų futbolo turnyras Kėdainių karjerai Cup. Turnyre dalyvavo 3 valstybių jaunieji futbolininkai iš Lietuvos, Lenkijos bei Estijos. Puikiai turnyre pasirodė šeimininkai, Nevėžio jaunieji futbolininkai, kurie įveikė visus varžovus ir tapo pirmosios vietos nugalėtojais. Futbolo klubo vadovas Saulius Kibiniauskas minėjo, kad turnyre varžėsi 12 komandų, kurios buvo suskirstytos į 2 pogrupius po 6 ekipas. Šiandien pradėjom vykdyti futbolo turnyrą vaikų, 2-3 metų gimimo, U10 vadinama. Turnyras tarptautinis, turnyras pirmas, tai reiškia Kėdainių karjerai, Cup taip vadinasi. Tikimės jį visą laiką daryti tarptautinį, tai todėl toks ir angliškas pavadinimas.
O šiandieną dalyvavo 12 komandų, iš kurių 3 iš Lenkijos yra ir Estija atvažiavus komanda. Iš Lietuvos yra Lietuvos čempionai šio amžiaus grupės, tai Panevėžio futbolo akademija dalyvauja, Kauno futbolo mokykla dalyvauja, Vilniaus dalyvauja komanda, buvus Granitas dabar Nova vadinasi. Nevėžio net 3 komandas išstatėm, kadangi planavom 2, bet turėjo Ukrainos komanda atvykti, bet prieš pat atvykimą ten nesklandumai pas juos gavosi, tai šį kartą neatvyko, bet ateity tikrai sakė atvyks. Šio amžiaus grupė treniruoja treneris Rytis Šležys, pas jį grupė gan gausi, kiek žinau, apie 18 yra lankančių treniruotės, tai kadangi reikia visiems duoti pažaisti, tai tas 18 per pusę reiškia padalinta yra ir Nevėžis vienas ir Nevėžis du yra. Tikrai dėkoju treneriam už įdėtą darbą, tėveliam, kurie veda vaikus, o rezultatus mes matom jau vyresnio amžiaus. Šiemet į futbolo akademiją išvažiavo 2 labai gabus berniukai, 99 metų gimimo ir 2000-ųjų. Dar keli peržiūrų yra, irgi labai domina jos, taip kad žino, tokio amžiaus grupių dar nėra Lietuvos rinktinių, jos šiek tiek vėliau, tai mes galvojam, kad ir tojo amžiaus grupės taip pat bus. Paruošėm Lietuvos rinktinį vieną kitą žaidėją. Pirmąją varžybų dieną Nevėžio pirmoji komanda pradėjo pergalę prieš Lenkus. Kiek vėliau rezultatų 7-0 nugalėjo be konkurencijos rungtyniavusią Nevėžio trečiąją komandą. Ir net 10-0 Panevėžio futbolo akademijos antrąją komandą. Antrąją varžybų dieną Nevėžio pirmoji komanda rezultatų 8-1 įveikė Gargždų Bangą ir rezultatų 5-2 Estijos futbolininkus Lotos komandą. Užėmė pirmąją vietą, kėdainiečiai susitiko su kitame pogrupėje be pralaimėjimų žengusią Lenkijos Brodnicos komandą. Finale didelės intrigos nebuvo, Nevėžio komanda nugalėjo priešininkus 5-0. Dėl trečiosios vietos Lenkijos ekipa Bialystoko Jagiellonija rezultatų 3-0 įveikė Panevėžio futbolo akademijos pirmąją komandą. Taurės steigęs individualios įmonės Kėdainių karjerai vadovas Raimondas Pepalius tikino, kad tarptautiniai turnyrai lavina vaikų sportinius įgūdžius ir suteikia daug gerų emocijų. Visi šneka, kad populiarus labai krepšinis Lietuvoje. Man norisi, kad būtų ir futbolas populiarus, nes ne visi vaikai užaugę būna aukšti. O daugiau galbūt, kad norėtųsi, kad vaikai futbolą loštų. Norėtųsi, kad mažiau vasaros metu ar rudenį, kai neturi būti kur užsiėmimo, kad jie būtų užsiėmę vaikai. Tai paprasčiausiai populiarinam tą sporto šaką tarp vaikų ir norisi, kad jų mažiau būtų gatvėje, jų būtų daugiau stadione. Tų turnyrų gali būti ir daugiau, vien dėl to, kad tos komandos keičiasi ir vaikai tie patys prieš tos, kai lošia, tai jiem atsibosta. O daleiskim, kai atvažiuoja čia iš kitų valstybių, dar pamatai kitokį futbolą ir tiem vaikam yra kur pasistengti, tai vat norisi tų turnyrų daugiau. Tai vat mes, mūsų įmonė ir planuoja, kad tas Kėdainių karjerų taurės turnyras, jisai bus kiekvienais metais, jisai norisi, kad jų atvažiuotų daugiau. Tikrų paslaugų. Vienas vardas. Kabelinė televizija Rigveda. Jurbarke, Kėdainiuose, Biržuose ir Vilniuje. Nuo šiol telekomunikacijų bendrovė Baltikum. Baltikum. Tikros paslaugos. Ne pažadai. Dainelės visiems vaikučiams ir jų tėveliams. Pristatome Unės ir Dianos muzikinį albumą Debesėlis. Net 13 smagių dainelių, spalvinga knygutė su tekstais ir 12 karaoke versijų, kad galėtumėte dainuoti patys. Unės ir Dianos albumas Debesėlis. Kompaktinė plokštelė, linksmai dienelė.